Labas rytas. Rasa nukritus. Dviratukas šlapias. Nu, atrodo, super diena nusimato. Jokio debesėlio. Kaimynai netriukšmavo, tai kaip ir gerai. Eisiu montuot vlogą. Dabar dar kol nėra karšta, dar turbūt nebus šiandien karšta, bet kol yra internetas šiandien geras, tai susimontuosiu. Ir šausim į kelią, šausim iki miesto. Šiandien laukia įdomus kalniukai, nemažai kalniukų, nemažai vaizdų. Gaila, kad dronas išsikrovęs. Nu bet, pasitaiko. Iškojame kalniuką. Nepraleidžia mūsų. Sakė laukti ir stovėt. Na gerai. Na štai ir išgerkim. Ką čia sukilau? O. Dar reikia. Dar nėra daug. Gražu. Atsiveria kalniukai. Šiam pusryčiam suvalgiau makarono su tunu. Tada grūdėtos varškės su uogiene. Dar šokolado. Ir visai gerai turi energijos. Gal šiaip jau kojas biškį priprato prie įkalnių. Prie kalniukų, tai taip jau lengviau aš tiesų puškojas. Nebe toks uždusias. Hai. To geriau man. Kaip žmogus jaučiuos. Ne kaip zombis. Šito slėnio atvažiavau.
ten maždaug. Nu, fainai. Oras super. Kad visada tai būtų. Nėra per karštą toks gyvus vėjukas. Labai maloniai. Dar biškį pakilti ir nusuksiu nuo pagrindinio kelio. Ir tada važiuosiu ne pagrindinio kelio. Bus gal mažiau mašinų. Nors čia nais. Nedaug labai. Šiandienos gaisro pavojus. Extreme. Net spina uždėta ant rodiklės, kad niekas nejudintų ir kad vėjas nenupūstų. Jo. Žodžio. Sausa, panašu, kad sausa. Čia pagrindinis kelias, o mes važiuosim šitu. Ten atvažiavau, apsukau ratuką, čia išlindau, dabar dar šito keliuku per kalniuką ir va už to tokio iškišulio, ten va bus mano final stop šiandien. Buvo galima ir trumpesnių maršrutų, bet trumpesnių maršrutų po pertraukos lėksiu, tai po ryt. Tai toksai gaunasi ratukas aplinkui visą šitą įlanką. Gražiai. Ži, ką tu čia ant keliuko? Atsargiai, suvažinės tave. Puškoju, vaizdai tai pasaka. Vėlekas, gaila, kad drono baterijos visos įsikrausios. Super. Labai smagus keliukas. Nu, sukilimo biškį yra, yra. Bet kai po truputį judi neskubi, tai kažkaip nelabai ir jaučiasi.
Jo, o kas liečia šiaip suvažinėtus gyvūnėlius, žvėrelius, tai daug jų, patikėkit. Iš tiek, kiek teko keliauti, tai Zelandijoje daugiausiai. Ir visokios lapės, ir zuikiai, ir visokie kažkokie meškienai, ir ežiukai, ir paukščiai. Realiai kasdieną turbūt kokia tarp 5 ir 10 tokių gyvūnėlių nutrenktų, suvažinėtų randų. Daug, daug tikrai. Kitur niekur nėra taip tekę matyti. Tai čia, jeigu visą tą filmuočiau, tai per dieną normaliai sudokumentuočiau nuotraukų ir video, ką pravažiuoju suvažinėtų. Na ir štai, apvažiavau visą fjordą. Va ten kažkur pradėjau, ratą apsukau. Ir dabar žemyn, tiesiai į miestelį. 6.50 žemyn. Ir pasieksim Akaroa. Net krapnos pradėjo. Jo, visą dieną sulūtė ir ant finišo biški davė. Nu ką, lėkim į Akaroa. Žiūrim, kas ten dirba. Reiks biški atgauti jėgas, nes su kilimu tai čia buvo, buvo. Per netokį visai kuklų kilometražą. O, gerų gytį. Smagus buvo downhillas, tai Akaroa miestelis pasiektas ir čia jo pakraštys Holdy parkas, kur yra visi patogumai. Tai nusprendžiau pasiimti, nusipirkti porą naktų, šiaip nepigu, $48 naktis, tai čia taip grubiai 25 €, dvi naktis 50 €. Ir dar turi susimokėti, jeigu nori, už skalbimą ir už džiovinimą rūbų. Tai ir už tą dar $10. Tai dar 5-6 €. Tai žodžiu gavosi, čia nais dvi naktelės. Bet vaizdas visai neblogas. Davė žemėlapį, kur mano palapinė turi stovėti. Taip, čia receptionas, čia į dešinę ir čia į kairę. Taip nelabai nori šitą Holdy parką ėmiau, bet blembački norisi dušo ir norisi rūbus susiskalbti. O čia taip padarytas visas miestelis, kad miestelėje nieko nėra, nieko negausi. Tai turi vat, būtent čia nais apsistoti, jeigu nori patogumų. Čia kiti kempintojai. Va, čia yra ir sučmėta kvadračiukais. Tram 4 mano. Va šitas plotelis. Nu, toks o vaizdas į miestelį. Visai neblogai. Aišku, čia šitie namukai geresnį vaizdą turi. Yra ir virtuvės, ir dušai, ir no, virtuvė, dušai, skalbyklė. Nu, žodžiu, visi patogumai. Tik tai, kad čia no power, nu, ta prasme, aš neturiu rozetės, tai man reikės turbūt virtuvėje kažkur pasikrauti. Nu, galim nueit apžiūrėt. Kokie čia patogumai, kaip čia kas atrodo. Kad paskui naktį nepasiklyščiau.
Okei, okay, barbekiu zona. Bet jo, ne taip kaip mieste paspaudė ir veikia. Čia viskas tokenų principu. Turiu nusipirkti tokenų registratūroje. Ir 3 doleriai ir veikia tik 15 minučių. Tai žodžiu, jo. Taip paprastai nepasičirškinsi. Einam toliau. Kas čia? Laundry. Skalbenkės, ne? Skalbenkės. Džiovyklės. Irgi ant tokenų. Tai šitam reikalui pasiėmiau tokenų, kad įsidžiovint. Kaip ir gut. Šiukšliadėžės. Ir čia. Virtuvė zona. Skrudintuvai, mikrobanginės, biškindų, šaldytuvas, kriauklė. Nu. Ok. Ir čia jau nereikia tokenų. Gali išsikept, ką nori. Tai čia turbūt aš ir krausiuosi savo elektroniką, nes matau, rozečių yra. Ok. Tualetai, dušai. Super, super. Paspausti karštam vandeniui 6 minutės. Nu jo. Svarbu yra tas karštas vanduo. Tai iš šito pastato kaip ir tiek turbūt žinių. Palapinių nedaug. Aš čia vienas. Gal dar kažkur kažkas nusimetė. Čia baseiniukas yra. O, visai. Nėra labai šiltas, bet prasiplaut galima. Nu, gut, kaip ir fainai. O, kiek mažyčių palapinių. Jaučiu. Atsirenku švarius rūbus, šoku į dušą, apsirengiu švariais rūbais ir tada reikia nueiti iki miestelio. Pasižiūrėti dėl plaukimo su delfinais rezervacijos. Užsirezervuotų atsisakyti, tai turėtų dar dirbti. Mačiau iki 9 atrodo. Spėkit, kas po dušo. Labai gerai. Labai. Iš karto atsigavau, nebelipnus. Super. Čuvanas trekas padarytas iki miestelio. Man atrodo, sakė 120 laiptukų. 15 minučių žemyn, 20 aukštyn. Nu, čia galima sakyti centriukas. Kas toks kaimelis, kaip jie čia vadina? Ne miestelis, bet kaimelis. Kavinukių nemažai. Bet turbūt rytoj tik atsidarysiu per vėlų. Nors to dar vienas kitas dirba. O, Waffle House. Linkėjimai Mindaugui. Bet čia geresnė vafliai atrodo. Reikės rytoj atliekti. O, čia vaizdas labiau atsiveria. Vos spėjau Foursquare parduotuvę užsukti. Pasiėmiau makarų ir sūrio. Bus mac and cheese. Ekstra kalorijų. Oh yeah. Super. Nu, kas čia? Ten kalvelės bus kempingas.
Tai vat, kai prieš dar Zelandiją dariau visus namų darbus ir googlinau, ką pamatyti Zelandijoje, tai vienas šitas buvo iš tų irgi būtinų dalykų, ką nuveikti, tai čia dabar radau Eco Seeker, jie ką siūlo, jie siūlo pasiplaukiojimus su delfinais. Tai rytoj 10:30, dabar tik nusipirkau bilietą. Šiaip nepigiai gavosi 130 eurų. Turas trunka 3,5 valandos ir maža grupė, tik tai man atrodo 12 žmonių ima. Tai buvo laisva vieta, tai užsibukinau rytoj ir tada plauksim. O tas ir faina, kad čionais, nu, aš praleidau progą Atlante, kai plaukiau per vandenyną iššokti ir su delfinais pasiplaukioti ir kažkaip gaila, kad to nepadariau, tai va dabar reikia čia atsigriebti. Tai plauksim su tokia valtele, laiveliu ir duos kostiumus 5 mm, hidrekus ir tikėkimės paplaukėsim su delfinais. Tai žiauri fainai. Tai arba galima tiesiog iš jų pirkti arba per kažkokią agentūrą. Čia manau yra tų agentūrų, bet kadangi jau vakaras, nieks nedirba, tai tiesiog tiesiai nuėjau į jų puslapį. Tai gan paprastai užsibukinau. Tai bus jėga. Dėl to aš čia ir važiavau iš tiesų, nes būtent šitas miestelis, kaimelis ir populiarus yra būtent dėl šitos pramogos atrakcijos, kad nu, ne visur yra siūloma štai va tokia pramoga su delfinais paplaukioti. Tai vien dėl šito taško ir sukau tuos kilometrus. Tikiuosi bus verta. Nu, čia jau miestelio tas free kempingas, kur vis tiek ženklai parašyti, kad per naktį neleidžiama stovyklauti, tik tais dienos metu. Bet tai čia vis tiek chebra statosi ir miega. Ir čia tenais kas yra, tik tais tualetai. Jo, nu čia jau panašu, kad galima per naktį būti daugiau mašinų. Chebra vakaroja. Zelandijoje tas įdomu yra, kad net jeigu ir tu rasi mokamą kempingą, jeigu tai vadinsis kempingas ir už jį susimokėsi, tai dar nereiškia, kad tenais bus dušai ar skalbimo mašinos ir panašiai. Realiai visa tai būna, o tas šitose, va, kur dabar aš pasiėmiau Holiday Parks. Tai va, kai jį jau nusiperki, tas pats kaip ir kempingas, bet jau su pribumbasais. Jau dušai, kažkoks va, baseinas, skalbimo mašinos. O paprastam kempinge tai realiai tu gausi tą patį plotą ir tą patį šikaną, kuri yra čionais nemokamam kempinge. Tai jo, toksai. Įdomiau. Ką, radau laiptukus. Kylam. Čia tai dozė. Bet
taip kasdieną valgyčiau su tokiu anglių kiekiu, tai čia daugiau minčių turbūt kilometrų. Kol gaminausi valgyt, paskaičiau, čia yra toks lapelis apie Akaroją, šitą miestelį. Tai pasirodo, šitas miestelis yra pirmasis Zelandijoje prancūzų miestelis. Čia pirmieji prancūzai atvyko ir pirmieji čia įsikūrė, kol dar nespėjo anglai ir aoriai pasirašyti sutarties. Tai prasme, anglai jau buvo atvykę, bet iki to laiko nebuvo ne vieno prancūzų tokio kaip miestelio. Tai jie čia pirmieji įsikūrė prieš anglus. Ir tai ne tik Zelandijoje pirmoji vieta tokia kaip bazė prancūzų, bet ir visame ramiajame vandenyne. Taip pat. Aš kai jau miestelį žiūriu, kodėl čia prancūzų vėliava, tai pasirodo tokia istorija. Galvoju, aliejaus neturiu, nepirksiu vis tiek. Tai reikia kažką tokio, kas galėčiau tiesiog išsivirti, tai makaronai su sūriu būtų bombikė. Ką dar galiu virti, kiaušinius galiu, koldūnus galiu virti. Jo. Nes be lievas, tai čia prikepinsiu tą keptuvę. Nebent nusipirkti tokią, nu, ir ant barbikinės kokį kepsnį įsikepti rytoj. Kaip ir variantas. Laukiu rytojaus, žiūrėsim kaip tie delfinai. Turėtų, manau, būti labai gerai. Aš taip įsivaizduoju. Žodžiu, sutiksime, tikiuosi rytoj vandeninė su delfinais. Paprenumeruokit, kad nepraleistumėt vlogo. Ir visiems skanaus. Čiau.